Neapolio policija baigė dviejus metus trukusį masinių pravaikštų miesto ligoninėje tyrimą. Pareigūnai sulaikė per pusšimt darbuotojų, kurie darbo metu ligoninėje nesirodė. Tarp sulaikytojų - du gydytojai, 18 medicinos seselių, 9 radiologijos kabineto darbuotojai, 6 administratoriai ir 9 technikai. Nustatyta, kad visi jie prašė kolegų, kad čia pažymėtų jų būdėjimus darbo dienos pradžioje ir pabaigoje. Perbraukė jiems paliktas laiko žymėjimo korteles, nors patys tuo metu užsiemė kitokią veiklą. Kitas dirbo vyrėjų kaimininėme restorane, kitas žaidė tenisą, o seselės eidavo apsipirkti. Nusikaltėlius padėjo išaiškinti vaizdo kamerų įrašai, sulaikytėsiams skirtas namų areštas. Italija kovo su pravaištininkais pradėjo prieš dviejus metus, kai buvo atskleista, kad darbenėsi rodo rekordiškai daug įvairių miestų administracijų darbuotojų.